Balandžio 15-17 dienomis penktasis jubiliejinis diskžokėjų festivalis DJ 999. Trys dienos Šiaulių Maxe su šauniausiais Lietuvos diskžokėjais. Balandžio 15 dieną geriausi miksuotojai. Balandžio 16 dieną šou programos. Balandžio 17 dieną senoji diskotekininkų karta. Festivalio svečiai M14, Pagalvėlės, Savana, Karališka erdvė, RSA. Rėmėjai Baltijos televizija, Radio Centras, Lietuvos žinios. Organizatoriai Šiaulių Maxas ir reklamos agentūra Pramuštgalvis.